Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Toliai atakuoja Tabas ir sėkmingai tą daro Brentonas Tabas. Kartu pavojingo čia neišvelgia Kinas Evansas. Pas nusprendžia atakuoti krepšį iš toli, tą daro nesėkmingai ir dar kartelį. Antruoju savo išpulį, dvi minutės prabėgo trečiajame šių rungtynių kelnyje. Jarumbauskas pats žaidžia prieš Brentį, Meneką ir Simbas Jarumbauskas. Tomas Lekūnas, toliau sučiamas kamuolys. Tarnas Lukevičius atakuoja krepšį iš toli ir sėkmingai. Tada jai, Lukevičius, čia kamuolį Šmitui. Čia fiksuojama pražanga ir emocijos. Čia kaista nepatiko tai Šmitui. Ir įvyko tai, kas įvyko. Tomui Lekūnui čia skirta nesportinė pražanga už tą. Devyniolika, toks yra trečio šių rungtynių kėlinio prieš Tabas Šmitas. Pagal kamuolys siunčiamas Bakerį, Bakeris atakuoja krepšį iš toli ir kamuolys skrodžia tinklelį. Skirtumas tarp komandų ir tęsis. Kauniečių išpalis Lukas Lekavičius. Siunčia kamuolį Kevariui Geisui ir štai taip. Kelias. Tomas Dimša atakuoja krepšį iš toli ir sėkmingai. Daro Tomas Martinas Tarlauskas ir vienas pats pabandė įveikti visą aikštelę, nepavyko jam to padaryti, o Lukas Lekavičius pademonstruoja, kaip tą daryti. Tabas, jo prasiveržimas ir čia nepavyksta apsiginti Kauno Žalgirio komandai, Brendonas Tabas. Ir Bakeris įveikia varžovų gynybą, du. Taip, ir tai yra viskas. Šimtoje taško Kauno Žalgirio gerbėjai šiame mače neišvydo. Andrėja Trinkėlis spaudžia ranką Aurimui Jasilioniui ir galime fiksuoti galutinį šių rungtynių rezultatą 71-98.